Šatės istoriniuose šaltiniuose pirmą kartą paminėtos 1534 metais. Kaimo pavadinimas siejamas su Šatos upelio pavadinimu. Na, o padavimas teigia, kad tose vietose, kur dabar yra Šatės, buvusios didelios klampios pelkės. Tose pelkėse daug velnių ir raganų gyvenę. Ir todėl žmonės eiti pro tas vietas privengė. Bet vieną kartą atsirado drąsi moteriškė, kuri temstant su terbele grįžo namo. Ja aišku užpuolė velniai ir raganos, tačiau ji nepasidavė ir su ta terbele velniams ir raganoms per kupras ėmė daužyti šaukdama šetau, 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 šetau ir susidarė panašus garsas į Šates. Nuo to karto velniai ir raganos pasitraukė, o Šatėse pradėjo gyventi žmonės. Šatės yra šiuo metu seniūnijos centras, jungiantis 15 kaimų. Tie kaimai savo ruoštu, tuos kaimus savo ruoštu apjungia dvi bendruomenės – Šačių ir Rukų. Taigi, kuo mes šatiškiai išskirtiniai? Tikriausiai tuo, kad iš 15 kaimų apie 11 kaimų jau išleistos yra knygos. Tikrai drįstu sakyti, kad tai yra knygos, nes tai didžiuliai leidiniai, pasakojantis apie mūsų kaimų istoriją, darbus, papročius, buitį ir be abejo apie ten gyvenusius žmonės. Šitos didelius darbus nuveikia Šačių kraštotyrininkų susivienijimas Alkerius, kurio siela yra nusipelniusi kraštotyrininkė Simono Daukanto premijos laureatė Magdalena Taurinskienė. Na, bet jeigu jūs norite tiesiog atvažiuoti iš Šatės ir pasižiūrėti, kokie mes, kaip mes gyvenam, kuo mes įžymus, taigi siūlyčiau paskaityti ir pasinaudoti šiais metais išleistų lankstinuku lankytinos Šačių seniūnijos vietos, kuri išleido Šačių kaimų bendruomenę, bendradarbiaujydama su Skuodo rajono kultūros centro Šačių kultūros skyriumi. Na, o keliaudami po Šačių seniūniją pamatysime, kad mes turime netgi tokių vietų, kurios siekia 1-2 tūkstantmetį. Tai būtų senovinis gynybinis įtvirtinimas Ersloje ir visiškai netoli jo ir besisiejantis istoriškai akmuo su plokščia dugniu dubeniu, apie kurį sklando gražus ir įdomus padavimas. Sako, kad kažkur netoli Erslos, galbūt Apuolėje, gyveno žmogelis, kuris turėjo malūną. Ir, o kadangi šalia, kaip jau minėjau, visur čia mūsų teritorijose buvo daug pelkėtų klampių vietų, tai ir velnių visur gyveno nemažai. Tad vienas velniukas iš tų pelkių prisistatė prie to žmogelio ir kur tik jis eina, velniukas iš paskos ir vis klausinėja, kas čia, kodėl čia, kaip čia. Nusibodo žmogeliui ir galvoja, ką daryti su to velniu. Aha, paimsiu ir paprašysiu, kad jis girnas pasuktų. Taip greičiau grūdus sumalsiu. Taip ir padarė. Bet vos tik įpila žmogelis grūdų į malūną, velnės tuoj ir sumala. Ir vėl eina iš paskos klausinėdamas. Na, galvoja žmogelis, nieko gero iš to nebus. Tad sugalvojo kitą variantą. Pasiėmė didelę marškonę drobę, draugų pagalbą įritino ten girnų akmenį, surišo ir įdavė velniukui nunešti į tam tikrą nurodytą vietą. Velnės čiupo savo nešulį ir neša, lūšta medžiai, braška visur. Paskui pagalvojo velnės, kad nešulys labai sunkus. O jeigu sunkus, turėtų būti ir brangus. O jeigu brangus, tai kam kažkam atiduoti, jeigu negalima pasilikti savo? Atrišo velnės drobę ir pamatė akmenį, labai panašų į tokį, su kuriuo jis grūdus maldavo. Supyko velnės ir kad spyrė į akmenį, net duobė atsirado. Ir nuo to karto ersliškiai sako, kad einu grybauti, ne į Erslos mišką, bet einu grybauti pas velnio akmenį.
Na, o atkeliavus jau į Erslą, būtina apsilankyti ir Švento Aloyzo koplyčioje, kuri mena laikus su jėzuitais. Na, o kaip nepaminėti mūsų žymaus Ryklės kalno, kuri tikrai žino visi seniūnijos gyventojai ir, manau, ir rajono, ir galbūt net toliau gyvenantis žmonės. Apie mūsų Ryklės kalną sklando padavimas, kad kažkada ant kalno stovėjusi bažnyčia ir vieną sekmadienį per mišes kalnas prasivėręs ir bažnyčia prarijęs. Nuo to karto žmonės kalną ir pradėjo vadinti Ryklės kalnu. Net ir dabar tikime, kad sekmadienį 12 valandą, jeigu užlipsi ant kalno ir pridėsi ausį prie žemės, išgirsi varpus skambant. Na, o kadangi kalnas mums tikrai labai svarbus, jis atsispindi mūsų šačių herbe, kuriame vaizduojamas trikalnis, tai yra kalno simbolis, o kalnas tai yra vieta, kuri kelia mūsų link aukštesnių materijų, link dangaus. Iš kalno išaugusios vaizduojamos pakalnutės, o pakalnučių žiedai tai aliuzija į varpelius, kurie dar vadinami angelo varpeliais, o iš pakalnučių išauga dar kryžius, ne bet koks, o Nendrių kryžius, kuris simbolizuoja ryšį su šventu Jonu Krikštytoju. Tokio vardo yra ir mūsų bažnyčia. Mes visi didžiuojamės dabartine mūsų švento Jono Krikštytojo bažnyčia. Tai trečioji bažnyčia Šatėse. Pirmos dvi buvo medinės ir joms sutrešus 1871 metais Šačių parapijiečiai paprašė vyskupijos leidimo statyti Šatėse naują jau mūrinę bažnyčią. Leidimas buvo gautas tik po 10 metų, 1881 metais. Tada ir prasidėjo statybos, o baigtos 1885 metais, tad tais pačiais metais bažnyčia buvo atidaryta, ją konsekravo vyskupas sufragatas Beresnevičius. Na, o koks krašto kultūrinis palikimas be jo žmonių? Norėčiau paminėti Matą Untulį, pedagogą, psichologą, juristą, publicistą, nusipelniusi kraštotyrininką, kuris akademiniam lietuvių kalbos žodynui paliko 80 tūkstančių lapelių su įvairiais žodžiais ir paliko surinkęs virš 500 vienetų tautosakos. Čia būtų galima paminėti ir Mato brolį, Bronių Untulį, kuris irgi buvo politinis veikėjas, publicistas, vadovėlių autorius, išleidęs lietuvių kalbos, istorijos vadovėlius. Abu broliai kilę iš Rumšaičių kaimo. Visiškai šalia jų kažkada gyveno ir iš ten kilo Pronskus Askalmatė, kuris yra feljetono autorius. Mes labai didžiuojamės, kad iš mūsų krašto, iš mūsų seniūnijos yra kilęs buvęs Telšių vyskupas Antanas Vaičius. Džiaugiamės žymiausią Žemaitijos kraštotyros pateikėją Stefą Kučinskaitę Vladukienę. Didžiuojamės, kad turime nuostabų kompozitorių vargonininką Joną Statkų. Na, o jeigu nuvyktume į kapines, dar aplankytume ir bažnyčios statybomis besirūpinusiais Simonu Lukoševičiumi ir Ignacu Stankūnu.
Be abejo, turime paminėti ir tuos žmonės, kurie ir dabar garsina mūsų kraštą. Tai būtų rašytojas Algirdas Vaseris. Labai džiaugiamės, kad mūsų kraštą padeda garsinti fotomenininkas Petras Vaičiulis, kuris pas mus yra rengęs ne vieną savo parodą, kuris dalyvauja visuose didesniuose mūsų renginiuose ir juos įamžina savo fotonuotraukose. Na ir be abejo, niekaip negaliu nepaminėti kultūros veikėjo Sambrūzdis Juokis sielos Vaclovo Vičiaus, kuris yra ir mūsų kolektyvo vaidintojo trupės Kriukis krikštatėvis. Na, o čia pat savo aplinkoje mes irgi turime, sakyčiau, labai daug žymių žmonių. Paminėsiu tik keletą. Tai būtų ta pati minėta kraštotyrininkė, nenuilstanti Magdalena Taurinskienė, rengusi ne vieną parodą pas mus ir pristačiusi savo knygą Danutė Lekniuvienė. Tautodailininkas Juozas Jankauskas, kuris savo droštais kūriniais yra papuošęs ne vieną erdvę mūsų seniūnijoje. Taip pat noriu paminėti buvusią mokytoją Ireną Kontenienę, kuri padeda pasiruošti ne vienai valstybinei šventei. Ir iš vis savo krašte mes turime labai daug šaunių, nusipelniusių žmonių, kuriuos galėčiau minėti ir minėti. Kuo prisidedate, ar jūs savo parodas organizuojate, ar kažkokiomis idėjomis pasidalėjate. Visi jūs esate mylimi, gerbiami ir visada su jumis malonu susitikti ir pabendrauti. Ačiū jums, kad jūs esate. Šatės gali didžiuotis net trimis meno kolektyvais. Jau greitai 20-mečius skaičiuos Rūkų kaimo kapela, liaudiškos muzikos kapela, Gaspadorius, kuriai vadovauja Gintautas Petrauskas. Labai smagu, kad Gintautas į savo kolektyvą sugebėjo, galima sakyti, ir privilioti visus tris savo vaikus. Ir dabar jie siekia aukštesnių muzikinių viršūnių. Kolektyvas Gaspadorius populiarus ne tik mūsų rajone, ne tik mūsų seniūnijoje, bet važinėja ir po regioną ir netgi respublikinius įvairius susiejimus. Džiaugiamės, kad Šačių kultūros skyriui priklauso ir moterų ansamblis Gija, jau pradėjęs skaičiuoti 20-metį. O kolektyvui vadovauja nenuilstantis vadovas Kamilijus Venskus, kuris dažnai įsijungia į moterų programą. O trečias kolektyvas tai vaidintojų trupė Kriukis, kuri ruošia humoristines programas. Kolektyvui vadovauju aš, Jūratė Bagočienė. Mūsų kultūros skyriuje vyksta nemažai kultūrinių renginių, iš kurių norėčiau išskirti tik pačius pagrindinius. Didžiausias renginys Šatėse, kurio
ir mes laukiame, ir mūsų kaimo žmonės laukia, ir jų svečiai, ir buvę šatiškiai. Tai yra Švento Jono atlaidų šventė, kuri vyksta mūsų viešojoje erdvėje. Kitas galbūt va, toks su religija susijęs renginys, kurį irgi bandome išlaikyti tradiciniu, tai būtų Švento Pranciškaus atlaidų šventė, kada mes jau ne pramoginę muziką labiau propaguojame, bet klasikinę. Šiaip dar išskirti norėčiau jau keletą metų vykusią šventę, manau, kuri vyks toliau, tai būtų be juoko nei iš vietos. Pradėjome organizuoti renginius ir manome, kad padarysime visą ciklą skirtą Matui Untuliui. Mano nuomone, labai gražus renginys vyksta prieš Kalėdas. Tai nuoskaudų atleidimo ir susitaikymo popietė, kuri tikrai skaičiuoja jau ne vieną dešimtmetį. Ir manau, kad šią popietę mes darysime dar eilę metų. Na, o kad iš tikrųjų susipažintumėt su šatėmis, kad pajaustumėte, kuo mes išskirtiniai, kuo mes kitokie, kviečiu apsilankyti mūsų organizuojamuose renginiuose, pakeliauti mūsų numatytų maršrutų. O šiaip dabar šiuo sunkiu laikotarpiu linkiu visiems ramybės, stiprybės, susikaupimo ir tikėjimo, kad viskas bus gerai.